is this? Honey, what are you looking at? I found something. I don't know what? Yet. It says this is sheep effect. Oh, please, be careful. It looks like a golden something. I don't know. Let me see. What's happening?
Thank you.
laba diena ponius ir ponai, kurie žiūrite live streamą tiesiai iš Play4n4. Atėjo metas reklamai. Norime pareklamuoti laukia esantį karštį, laukia ir viduje. Susirinkusi minę tiesiog žliaugia. Atėjome baseino dar nebuvo, bet šiek tiek pabuvę, tai jau mes turime ir baseiną, turime druskų vonias ir... Norėčiau labai padėkoti Play4n4 Hybridai, kad suorganizavo visą šitą pagrojimą. Tikiuosi jūs namuose irgi. Tikiuosi, kad jūs ne taip žliaugiate ir randate savo, kaip atsigaivinti momentėlį, galite nueiti vandens. Aš pasinaudodamas reklaminę pauzę, taip pat pareklamuosiu vandenį, nes dabar vanduo yra labai... Bus jūsų gyvenime labai reikalingas yra vanduo šiomis karštomis dienomis. Ir mūsų... Vanduo yra gyvybės šaltinis. Tebūnie, šaltinis tekės į mane. Ir pažiūrėsim, kiek čia bus gyvybės. Čia su jomis šitą faktą Play4n4! Ryškus vandens trūkumas mano organizme pasireiškia kažkokiomis nesąmonėmis klinečiomis man iš lūpų. Nesąmonės. Tai būna, kai trūksta vandenėlio organizmėlėje, o kai jo trūksta, nors tiesiog prigulti, pasinerti kažkur ten ir ten pabūti truputį, tikriausiai po vandenį, nes kai trūksta vandens, žiūri, nors po vandenį pabūti, bet ne per ilgai, nes kai būni po vandenį, kai trūksta vandens, tai tada trūksta oro, tai reikia išlysti, nes reikia harmonijos gyvenime, reikia, kaip ir mano muzikoje.
Čia tai gausios ovacijos maždaug 1000 žmonių 20 kvadratinių metrų. Ir Tai dar kartą ačiū Play4n4, tai kas matote, jeigu nesat paspaudę ten like, follow, tai būtinai pafollowinkit, nes čia kas čia vyksta, tai jūs net neįsivaizduojat arba įsivaizduojat ir dėl to ir žiūrit, o ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad buvot su Sheep Effect ir dabar bus Ogi dabar bus paskutinė linksma dainuškė. Noriu pasireklamuoti, kad groju vestuvėse, jeigu norit, kad jos būtų trumpus ir neskausmingos. Groju prie durų, jeigu norit, kad nesigirdėtų girgždėjimo. Ir, sakant, paskutinė dainuškė su padėka
Play4n4, ir visai kebritei, kuri čia laksto su kameromis aplinkui, vandenius nešioja ir sėdi, šypsosi, tupi, voliojasi, kažkas net nebepajuda, nes deginasi nuo karščio, skrūdinasi, tiesiog skrūdinasi. Tai, yes, labai smagu čia, aš eisiu, išsigrėšiu viską ir dabar išgrėšiu paskutinę dainuškę, ir sakant. Ačiū, labai šiaip efekt buvo čia. Pasakyti. Yeah.
sakant, neatsijungit nuo Facebook'o, čia toliau bus irgi karšta ir linksma, bandysim prasivedinti, kad neužuostumėme jūs per savo telefoną ar kompiuterį. Jėga, o aš noriu pasakyti... Truputėlį dikcija šluboja. Šluboja dikcija. Bet tikrai sakau didelį ačiū, riebu didelį tokį riebu. Riebu didelį ačiū. Ačiū. Sakant, linkiu visiems gražios, šaunios, vėsios, gailios vasaros ir pats pasitraukęs į pavėsį. Taip senovėje, senais gerais laikais, kada klimato atšilimas dar nebuvo atšilimas, o buvo tiesiog šiluma ir šaltis, senis šaltis ir teta šiluma. Ir sakant paskutinę akordą, trioks tenimą ir